medžios per padangių plynės su pavasariu lenktynių, tik tai zipt, zipt, zipt. Ale visokiam ten pizdeliuškam tokį talentą išeikvojo. Arba va šitas su svetima pavardė Kosu Aleksandriškis, genialus vaikas. Važiu, kaip jisai gieda, augo sodė serbenta, ašarinėm kekėm, buvo meilė taip šventa, niekam nepasakėm. O Juozas Tysliava, gražus, mudrus, talentingas berniokas, o savo poezijos deklamatorius kaip Demostenas. Čia bus jūrų varpai, vakariniai varpai, o napus sidabro rytojus, vai kodėl taip anksti mano laimė karpai svetimųjų šalių mylimoji. O skaitai ir bentingų, kurie išbestavo pirmenuvėje, ir nevykelių, kurie tik tai šlamštis gamina. Jokių vardų šlamšto nepadarysi šedevru, o šedevru nepanaikins jokie priešininkai. Aš tai džiaugčiausi ir dadaizmu, jeigu kas sugebėtų talentingai pavogrėti. Palikim laisvę kūrėjams pasireikšti patiems savimi, o nesrovė. Reikia naujų talentų, o nesrovių. Nėra gyvo vandens, tai nebus ir srovės. O jeigu kas po savim pasišlapė, hei, tai čia dar nesrovė. Aš taip pats net nežinau, kas kitas yra literatūros tikslas. Na ne viskas yra, ką žmonių akis te mato. Dar yra ir ko žmonių akis nemato ir retai kas te jaučia. Įkvėpimo valandomis žmogus tampa pranašas, aukštybių žmogus. Didis žmogus yra tas, kuriam žemiškumai negavo viršaus ant vasos. Tuo atžvilgi ne tas autoris didesnis, kuris daug ir storų knygų yra parašęs, bet tas, kurio dažniausiai esti naudojamasi. Man rodos, kad lietuvių literatūroje nėra ir nebus didesnio autoriaus už didį Lietuvos kunigaikštį Vytautą, kuris išvertė lietuvių kalbą poterius. Per kelis šimtus metų juos dieną dieno naudoja, buvo po labai nedaug teparašę, tai Strazdas, Baranauskas, ir vienas žinys, dailių dailė šitys vyrai nebuvo davę, bet jie davė didesnių dalykų. Jie mokėjo prabilti tolimo kaimiečio širdį, užgauti jautriausias jos stygas, užtarimo balsamo apipilti labiausiai sopamas vietas, o Strazdo pulki man kelių. Didžiausia šių trijų Antanų reikšmė buvo ta, kad jie turėjo širdies ir mokėjo žiūrėti kitiems į širdį. Dideli kūrėjai yra tie, kurių kūriniai pasiekė bet kurią bakužę ir esti dažniausiai naudojami. Man rodos, kad po tėvė mūsų, kažin ar buvo kuris kitas kalbos dalykas, taip dažnai kartojamas kaip dar kita vienužio daina. Sudėjau kvietkelį, tu brangiausias, sudėjau ir laimė man vienam. Matau, paskyrė taip aukščiausias, kad vartant svieto reiks vienam. Taip, kad širdies ir proto jokie štuk meistrybė atstoti negali. Jokie štuk meistrybė atstoti negali. Laimė turėtų būti betikslė, kaip antitezė bolševikų literatūrai. Rašytojai nepelkių sausintų. O pamokslas iš viso to yra toks. Aš esu aš ir žinokitės. Aleliuja, po ko ir pasirašau, jūsų Juozas Pastumdėlis.